tai tas mano santykis su alkoholiu prasidėjo iš tikrųjų, na kaip, aš matydavau girtus tėvus, ane, kaip jie švenčia laisvalaikį, kaip visas, na, išeiginės, kiek aš atsimenu, tai va, baliai, dideli baliai, stalai nukrauti, daug svečių, aišku, kol vaikas buvo, tai man smagu buvo, nes vaikai daro, ką nori, savo kambarį, saugus išvenčia kitam kambarį ir linksma būdavo, darydavom, žaisdavom, valgydavom, saldumynus, darydavom, ką nori. Na, o ryte, tai tokie vaizdai, kaip kas likę, kas girti, kas kur miega, mes kai vaikštom aplink stalo, pilstom likučius, vaidinam girtus, ne tokie kaip ir vaikštika, neprižadinta, ne, bet va, su alkoholiu mes ką matydavom, tai taip ir atkartodavom tėvų veiksmus. Ir vaizduodom, kad prisigeriam, kad grįvinėjam, kad krentam. Būdavo tokių nemalonių atsitikimų. Aš, pavyzdžiui, kaldindavau kaimyną, kuris pastoviai girdo mano tėtį, nes aš galvoju, jeigu neįsai, tai mano tėtis negertų. Va čia vėl užsiuko, vėl čia įsiunčiai parduotuvė, tai kad vėl parnės su alkoholiu, tai man pyktis imdavo šito kaimyno. Ir iš tiesai, iš tikrųjų, matydavau, kad taip atsipalaiduoti reikia, taip švęsti ir atrodė normalu. Viskas, kas vyksta, yra normalu. Tai man buvo 13,5 metų, kai pirmą kartą atsimenu kaime, ruošėmės dideliam tokiam baliui, taip, ne, nes turėjo labai daug progų buvo, mamos vardadienis, tėčio vardadienis, brolio mamos gimtadienis ir atsiminu 3 dienas kopiam su močiute visus namus, močiute naminio alaus užraugus, bačka tokia didžiulė ir mes tą dieną, aš pasiruošiau tokią programą, dar kaip aš vėsiu, anekdotų skaitysiu, visą kaip sutiksiu, labai laukiu, atvažiuos ir mama iš Šiaulinės vasarą atostogavau. Ir močiutė, kas kaip sako, nu, paragavim, sako, to naminio alaus, jinai papilsti, taip į stiklinės papilsanus, čia nieko tokio, tu nepergyvensi, nu, nėra stiprų, čia naminis, iš tikrųjų, gan neblogos skonis, toks ir po tą stiklinaitę tokia, aš jau užsivečiu, išgeriau, tokia faina, taip iš tikrųjų skanu ir skonis neblogas, taip po tą stiklinaitę, pažiūrėjau, pirmi svečiai, teta, pasivadina mane, sako, nu, rasą, tai jau sako, gan didelė, paragaujam to vyno. Nu, tai gėrėmės, jinai įsilė man su taurė vyno, bet žino, toks fainas jausmas, tai man dar tik tai 13 metų, bet mane jau visi skaito, kad jau aš, kaip jau vyresnė, jau čia reiškia, galiu atsigerti ir to vyno, tai man toks smagu, aš jaučiau, kad man galvos sukasi, jau taip sukasi labai įdomiai kažkoks toks jausmas, bet, žinot, jau tokie saugus, aš galvoju, jau, nu, tokia va, ką reiškia tas alkoholis. Ir paskiau, tiksliai nepamenu, bet man atrodo dėdė, kad atvažiavo dėdė ir įsipilsė šampano, jis sako, imk tasą tau, ir tą šampaną, aišku, kad iš virtuvės, mano, su visais atskirai buvo, nebuvo, kad matė, kad dienos, kad aš čia vyno gėriau, ar čia to, viskas taip, na, patiliukai. Tai aš išgėriau to šampano ir aš, nu, jaučiu, ką man labai smarkiai sukasi galva. Ir malonu, va, tas jausmas teisiausias ir faina, galvoju, sukasi galva, bet kad galvoju, kad aš jau nemoku sukontroliuoti, man mačiutė ten dada duoną nunešti, aš tą duoną nešiau, užkliuvau, kojas susipynė, tą duoną ant žemės, aš greit surinkau ir pasiau, galvoju, ką mama pagalvos, taip sunerimau. Ir jis, kad mane pasibėjau, kad aš jau išgėrusi, ta teta, kur vyno davė, ta kurasa. Tai sako, tu šitaip apgirtai nuo to vyno ir jinai taip, tu žiūrėk, tu tik neįsiduok, tai liek šalia manęs ir vienu žodžiu jau mane ramino. Važiavo mama mano, aišku, mano tie pasirodymai tokie, kur aš tos anekdotus turėjau skaityti ir tą
Stoviu, jaučiu, kad aš nebegada paskaitau, mane mėto į šonus ir paskui pastebėjo mama, aišku, jinai pasivadino mane į šoną ir prasa, tu girta, kiek tu išgėrei, aišku, moralas, kad būsi panaši į tėtę, būsi kaip tėvelis, gersi, nu, suprantat, tokia, nors ir jinai gerdavo visą laiką ir aš ją matydavau ir tokia, atskaitė tą moralą, iš tikrųjų, jinai išėjo iš kambario. Ir ne tai, kad aš gailėjau, ne, aš kaip bijojau būti panašiai į kažką man, o galvoju, aš girta, tokia, nu, nežinau, gal suaugus, galvoju, koks fainas jausmas ir galvoju, reikia dar pavaikščius pas su apsvaigimu, padaryti kažkokią nesąmonę ar kažkaip, na, va, toks mano tas apsvaigimas buvo, malonu. Ir man atrodo, tai ir yra blogiausia, kad nutiko man, kad jis man patiko tas apsvaigimas, nes tiek iš aplinkinių žinau, kad nepatinka ir tiesiog, na, nebenori gerti ir vartoti alkoholį. Tai iš tikrųjų, tai taip ir dariau, ėjau, vaikščiojau kažkokį tai laiką, gal valandą, dvi, iš tikrųjų, tiek alkoholį, gal mažiau, nes negu būtė dvi valandas, nes gan greit išgaravo, kažką suvalgiau ir tas apsvaigimas dingo. Dingo, bet jau buvo čia mano pradžia, kada aš jau pradėjau jau pas draugus ten nuvažiavę vyresniais, jau aš tą alų drąsiau išgerdavau, ar kažkaip tai nelabai baiminausi, aš kažkaip, kad dar va čia ir prasidėjo tie tokie išgerinėjimai. Dar jie pažiūrėdavo į kaimą tos, kad tai tam, žinot, darbų daug. Šienapjūtės, mes draugė dirbdavom ir vakare, ir to naminės išgerdavom, kur jau vaikam tiek mums ten reikėdavo, bet išgerdavom, atsimenu, net pas mane vis tiek gerimas buvo, jis toks nenormalus, niekada atsigeri ir būna svaigus ir linksmini. Man daugiau, dar kad ir viskas iki tokios būtenos, kad aš nelabai jau ir paeiti galiu, ir atsimenu, tai blogas, tai negeras, ten po kažkokio traktorių. Guliu, jau šitą sveigimą guliu ir man tiek nėra jėgų atsikelti, bet nu, viską suprantu, nes vis tiek tas kažkaip smegenis jaunas, bet jėgų neturiu, bet mano gėrimai va tokie stiprus buvo. Tai kažkaip taip paskiau vėliau, kiek man 15 metų buvo, tada pradėjau dirbti, aš gėlėse pradėjau dirbti, manęs darbindavo savaitgalį. Prasme, nelegaliai aš dirbdau, bet buvau viena iš pirmųjų, kuri pradėjau prekiauti gėlėmis pas šeimininkės. O ten vyresnio amžiaus moteris alkoholio tikrai nevengdavo ir nuo pačio ryto. Tai aš iš ryto kažkaip negerdau, bet vakarais tai tikrai visą laiką va draugė, alaus ar buteliukas. Ir stiprėdavosi mano gėrimas, net į darbą išėjus ir nesimenu, kaip tai. Galvojau, pinigų nesuskaičiavau, gėlių nesumerkiau ir tokia gėda, žinot, vidinė gėda, galvojau, prieš šeimininkę, ką jam pagalvos, ką padarys. Taip, nu, ta prasme, kaip aš atrodys ir skambino šiai prisipažinti ir jinai sako, Rasa, jeigu tu man nebūtum pasakyti, kad, nu, tu vat, nepadarykos, aš net nebūčiau pastebėjus, nes sako, ir gėlės vietoj, ir pinigai viskas, sako, sutvarkyta, kuo puikiausi, bet. Bet va, tas ryte jausmas, žinau, toks likštus, kodėl aš taip, ir kad man nu, nepavykdavo kontroliuoti. Tai gal nepaminėjau, kad mano gėrimai tie paminėjo, kad aš netekau močiutės ir senelio, kurie turėjau labai gerą ryšį su jais ir visos atostogos, dažniausiai savaitgaliais aš leisdavau ten kaimį ir man reikėjo pratintis prie to miesto gyvenimo ir aš taip pratinau. Tada pradėjo ir nuo 16 ir į klubus eiti. Kažkaip nežinau, kodėl man taip tėvai nelabai ir draudavo. Dabar, kaip pagalvoju, aš galėjau daryti, pasakau kažką, kad išeinu, reini, pareičiais ar grįžti, ten su draugė gyvenam pradėjom. Tai ten iš viso pasileido, kaip sakant, tai mes prieš klubą 0,5 bonkę nusiperkam, kad ten nereikėtų daugiau išleisti pinigų ant alkoholio, tai išgerdavom tą bonkę ir važiuodom linksmį. Nu, kaip pagalvoju, nenormalu, bet
Yra buvę, kad nuvažiuojam, išlipau, atsimenu, iš takso, tiek supykino, kad apsivėmėm prie to klubo, įsikvietėm taksą ir grįžom namo, nes jau per girtus buvom ir į tą klubą įėjus. Ir tai dažnai buvo, aš dirbdavau po 12 ir 14 valandų, nuo anksčiau sėdėjau, kad būtų daugiau pinigų, net nusineždavau rūbus, kad persirengė ir tiesiai į klubą, kokią 5 valandą. Vėl grįžtų namo, 2 valandas, jeigu pamėgė ir vėl į darbą, nu čia savaitgalį, pačiau dar į profesinį mokyklą mokinausi, tai viską bandžiau derinti ir buvau tokia, nu kaip, pinigų užsidirbdavau tikrai nemažai, nes net ir mamai paskolindavau, kaip tai, taip ir sukdavau, kaip čia taip įvardinti. Ir kad geriu, ne taip, aš tą pastebėjau, nes man alkoholis labai skanus buvo, kaip skanus. Neskanus, nu, vienas, pavyzdžiui, pirmą taurę, tikrai per prievartą gerdau, nes, nu kaip, nu nesanu, kartu toks rūkštu, net nemoku pasakyti, bet pirmą taurę, tai kaip ir dėktinė, seniai iš mandagumo prilėti prie lūpų ir žiūri, oi, kaip nieko, paskiau kuo toliau tuo ir tos čarkutės didesnės ir to vyno jau paskiau tik apsvaigti, tą apsvaigimo būseną, aš negalėjau sustabdyti, aš negalėjau man tas apsvaigimas, kad jau striba, va jau gana, jau kaip aišku pykina ar ką, jau tada žinai, kad jau nebegali gerti. Bet kad va gana ir atsigėri ir kiti sakys, o ten kavos kokios ar dar ir nebegerti. Aišku, su tuo lydėjo mane ir narkotinės medžiagos, aš paskiau atradau jas irgi 16 metų, kad pasišokti būtų linksmiau. Ir 19 metų aš išvažiavau į Angliją ir kaip ten pati pradžia tikrai buvo man labai sudėtinga, tai vis tiek jeigu atrasdavau kokių porą svarų, kaip sakant, lipšnių, ne, kad nusipirkti alkoholį, susipirkom patį, daugiausia laipsnių turinti gėrimą, kad jo galėtum išgerti ir tik apsvaigti tą galvą. Tai taip ir retai tada, bet jeigu išeidavo, kad tik stipresnį, bet irgi sukyla rūktis, apsvaigti ir visur tas iki užmėgimo. Ne tai, kad tu pavaršnuoji ir sėdi šneki ir visur, kad kuo greičiau tavras neprigeri ir eini miegos. Na, pasiau susiradau, vat, esame dabar vyra, ten mes susipažinom ir pradėjom iš tikrųjų labai greitą apsiženėm kartu, greitai aš pastojau ir per 5 mėnesius apsiženėjom ir jau mėnesius po planuotai pastojau, tada mano gėrimą, aišku, nes čia būdama negėriau, kai pagimdžiau, po pirmą kartą paragavau, gal po 1,5 mėnesio, kaip jau kūnui buvo 1,5 mėnesio ir jau tas va toks negeras gėrimas ir man nedaug reikėjo, kokteilio mes tam pasidarėm, kad vakarai irgi atrodo dvi taurės išgėriau, o ryte prabundu išsigandusi visą, nesimenu, kaip nuėjau miegoti ir toks šlikštus jausmas, kaip aš čia atėdėjau sąžinės draužasis, tai man tas ryte labai man sąžinė greuždavo, kas buvo, kaip buvo, ar išlydėjau, ar pasakiau, o čia tuo labiau vaikas. Ir po to kartu, man atrodo, ilgokai nebenorėjau gerti, kad ilgokai, tai gal kas mėno du, tikrai nedaugiau, bet man sąžinė greuždavo. Ir aišku, paskiau su vyru mes įsijautėm į gerimą, abudu jau kažkaip tai tas gavosi mano dar atsakomybė, vaikas iš pradžių, bet vyras pradėjo kažkaip vis daugiau, nes kol aš buvau nes čia, mes grįžom čia atostogų į Lietuvą, jam ne kas kitas, o jo tėtis, mama, čia ir tėmėjai, parodė, kaip net daryt pakmėlą, ne, kaip, kad jeigu tau tai bloga, tu nesikankins,
tu nesikankink, išgerk, va, čerkutė išgerk. Ir pirmą kartą, atsimenu, buvo po naujų metų. Jisai padarė tą pakmėlą. Ir nuo to prasidėjo, išgerinėjimai pasipo 2 dienas. Po 2 dienas ir į dieną, į vakarą dar darbai savo 2 dieną būdavo darbai sesnį. Aišku, tuo pačiu ir jo išvažinėjimai, taip pas draugus, tokie dingimai iš namų. Ir man mano mašinė sako, kad vienas žodžiu, sako, tu jam niekam nelaikai kompaniją, sako, nu tai jis ir važiuoja, sako. Bet sakau, aš net laikau, aš sakau, mano tikslas būdavo, tai žinot, gerti, greitai ir dar prigert, nors aš jau ir nemokėdavau kitaip, bet kad greičiau nait miegot, greičiau atsikelti, kad vaiką prižiūrėti, tai reiškia, kad viskas būtų va taip tvarkoj. Ir pačiu po tų žodžių, aš galvoju, nu, reikia man tikrai laikyti vyrų kompaniją, nu, prarasti ir vyrai, jis pažinėja. Na ir gavos taip, kad ir aš pas mėgus išmokau daryti ir mes jau tada sėdėdavom, žinokit, 1 parą, 2 parą ir su tokiais mano numėgimais, bet aš naidavau miegos ir vyras tik mano išvažiuodavo. Tai gaudavo, ar aš geriu, ar aš negeriu, vis tiek tas toks gerimas. Ir tada 2 dienos, 3 dienos, tada pasidarė jau sunkus mūsų santykiai tokie. Į darbą pralydinėdavo, man tai būdavo svarbu ir pykčiai visokiausiai, aišku, lydėdavo ir žinojau, kad vat negerai, kodėl čia gėrim savaitgalį, kodėl čia ta sąžinės griužasis, kuris pažadai, kad nu vat daugiau taip tikrai nedarysiu, jau dabar pirmadienį tam blogai, antradienį jau geriau, trečiadienį iš viso mano, tas visas būdavo kuo greičiau pamiršti tą savaitgalį. Kad vėl viską pastatyti ant kojų. Tai dar santykiuose, tai va, kaip pastojau su dukryte, ir po dukrytės gimimo vėl aš tą laiką negėriau, vėl būdavo tas kaip labai didelis ilgesys, tiek tų tokio gyvenimo, kur buvo, gal pasinaus, kad irgi tiek tų narkotikų ir alkoholio ir tie šventimai. Buvo tie savaitgalių šventimai, kur prasideda penktadienį vakare ir jeigu baigėsi sekmadienį ar pirmadienį, tai būdavo labai gerai. Man pavykdavo iš tikrųjų labai greičiau už vyrą pabaigti gerti, tada labai užsiriesdavo nosis, taip žinot, jau kad va, jau aš galiu, aš jeigu neįsai, tai aš tai ir negerčiau. Ir žinokit, nu toks pyktis, iš tikrųjų ilgą laiką man buvo pyktis ant jo, kad va čia per jį, va čia su juo sėdžiu. O čia, jeigu ne jisai parneštų ryte, aš tikrai nėčiau parsinešti. Ir net toks ir kaltinimas, ir pyktis, kaip jisai negali sustoti, dėl jisai geria, kaip jis čia mūsų nemyli. Nu, ir kad apie save, tai aš galvau, kad man tikrai nėra problemų su to. Nu kaip, kad geriu, ne taip žinojau. Bet kad tikrai tikėjau, kad aš galiu ir negerti, nes atsigerti penktadienio vakar yra visiškai normalu, tai darė mano tėvai ir čia, tai sakant, man nemačiau aš tame tikrai didelės problemos, nes kaip tu kitaip atsipalaiduosi, kaip po darbo grįžti, po vargų, visą savaitę ir ką veikti, atsigerti, aišku, su draugais susitikti, aišku, su tais draugais, kurie irgi geria, tikrai nebūčiau pagalvojus, ten galima susitikti su draugais ir tik arbatą gerti vakare, pavyzdžiui, penktadienį. Tai jei man tai būtų pasakę, tai nu kažkaip nebūčiau patikėjus. Tai. Ir tas gėrimas ir tie pykčiai, ir tie įsitiniai pykčiai tarpusavį mes labai, labai va, dėl to, kad gal aš kaltindavau jį ir buvo tikrai ne kartą ir policija, ir santykių aiškinimas, ir skyrybos, ir tos tokios visos. Bet dar taip blogai nebuvo, kol mes gyvenom, bet užsienį viskas pablogėjo, kaip mes grįžom prieš 8 dabar metus į Lietuvą. Ir čia, žinot, mes grįžom visą laiką
atostogų pagerti. Taip gerai jau, nes visur geriantis, visas giminė. Tai gerdom su jo tėvais, gerdom pas mano tėvus, tada dar kur, su sesė ten. Vienu žodžiu, visur būdavo tokie, jeigu 4 savaitės dar net ir į šventę išvažiuodavom dviese, ten pagerdom, kadangi nuo gėrimo vaikus jau pažiūri, o mes ten galim dviese, tai dėl išgertų ir 2 dienas, ir 3, nes vairuoti negali, tokio užsitęsdavo, tai ir visur lydėdavo. Mums čia būdavo tokie atvažiuojami, nu, pagerti, ne atostogauji, bet pagerimo. Ir mes kai grįžom čia su visam, tai mums gavosi didelis toks ištisinis balius. Ar dar turim pinigų, atvažiuoja, žinot, draugų, kiek atsirado kiemo, jeigu tu dar nupirki, o čia, žinot, tik kairė į dešinę, čia, va, tiek visiems, aišku, baigės pinigai, baigės ir visi draugai. Bet tada jau pasileido vadelis, sakyčiau, visai jau taip, žinot, viskas grimzdo, jau tie viskas įsibaigė, tie geri kvepalai pasibaigė, pinigai pabaiga, turėjom kelias mašinas ten ir nusipirkę, ir tos mašinos išsipardavė, vienos sudaužė, išgėrė po reikalų su policijom. Nu, tai viskas taip, suprantat, grimzdo, matėm, kad jau tų pinigų reikia, ten tokį darbą susiradom. Bet jau viskas, jau pas mus buvo tas va toks dugnas, kaip jau tikrai santykiuose galvojau, arba pjausiu ir skirsiuos, arba kažkaip ir kažką reikia daryti. Tai dar tas mano tas santykis, aš vis tiek galvojau, kad viskas per jį, visas va, prarado mašiną, nes jisai kliuvo į policiją, viskas per vyrą ir kad aš galiu negert, aš galiu, tai prasme, galiu, bet bandžiau koduotis 3 kartus. 3 kartus kodavausi. Kodavausi Anglijoje ir tą kodą psichologiniu būdu, tą kodą pavyko man išlaikyti iki tol, kol taip grįžom jo į Lietuvą ir aš labai norėjau gerti. Aš taip norėjau, mano vyras dar buvo sakyti, gali negerti. Bet aš labai norėjau gerti, nes mes su kodu vartojom tada narkotikus. Ir aš norėjau, aš buvau supratęs, aš noriu geriau gerti, noriu kažką keisti arba ir man vis teko vyrą pakalbinti, kad geriau pradedam gerti ir viskas. Ir pasileidau tada nulaužiant tą vieną kodą. Tada bandžiau koduotis. Dar po poros gal metų, dabar neatsimenu tiksliai. Irgi labai neilgai ir tas kodas išlaikė ir mano iniciatyvą. Tai nes aš norėjau gert, mano tas galvo, kam aš kodavausi. Man atrodo, gal kažkas buvo įvykę, gal kažkaip negerai jaučiausi. Nu, toks, nu, gerai, bet kai žinot, paklausė, o kiek laiko koduosi? Metam, 5 metam. Metam, tai aišku, galvoju, čia užteks, galvoju, metus laiko, kad negerti, paskui tai iš šitas galvoju, gal 6 mėnesiam kokiam galima, kad kažkokį tai periodą, bet kad iš šitas susakyti alkoholiu, man tai net minties nebuvo ir net, nu, kaip galima nu, visai negerti, tai atrodo, nebūtų gyvenimo, tada nei su draugais susitikti, nei švenčių švęs, nieko, absoliučiai viskas atimta ir tas alkoholis ten tiek daug man reiškia viską. Ir tų kodų neatlaikiau. Ir kaip tas pats gėrimas mūsų net pradėjo dažnėti. Ir dienas ilgėjo, jau nebetyto, buvo 4 ir 5 dienos. Ir aš jau, kadangi dėl finansų susiradau darbą, susiradau darbą, kuriame reikia pūsti į alkotesterį. Iš ryto, kiekvieną rytą įeinant ir kai kada išeinant, reikėjo pūsti. O galvoju, kaip faina, kaip gerai, galvoju, dabar susiimsiu ir ta prasme, ir dėl alkotesterio žinau, kad negalima man gerti. Na ir praėjo gal kokie mėnesis, nepilnai mėnesis,
kaip aišku, sekmadienį, tai išgertuvės, trali vali ir ateinu pirmadienį, reikia pusiaučių, kad kaip ne tai, bet labai pasitikinti, labai įsitikinu save, kad viskas čia gerai. Ir aš pučiu, ir žinot, ten greitai kaip įpūti, ir praeini, ir eini tiesiog, nes ir mane šaukia, sugrįžkit, panelė, sugrįžkit. Rankos kojos dreba, jau galvoju, prisidirbau. Ir aš įpūčiau 0,09 ar 4, nepamenu, bet labai, labai minimaliai. Kažkas pasiaiškinimai ir didžiulė gėda. Žinot, didžiulė gėda, galvoju, blamba, blamba, tai kokia durna, ne, kiek čia prisidirbau, reiškia, vienu žodžiu. Nu, galvoju, gera pamoka, reiškia, turiu negerti. Ir taip nusprendžiau, kad jau va, dabar galiu penktadienį sąjungerti, jau sekmadienį, tai va, tikrai jau neįlašu. Arba iki 12 ryto pasmėlą padarau ir tada visą dieną. Nu, žaidžiu su savo protu, nu, toks žaidimas, nu, gerai, vieną gal sekmadienį ir pavyko iki 12, ta prasme, atsigerti ir visą dieną miegoti, miegoti nuo pirmadienį. Bet kitą kartą jau po kelių savaičių nebepavyko man. Dar bandžiau įtikinti, kad iki 6 vakaro ar iki 9 ir nieko nenutiks. Ir vėl teko į darbą. Ir tada įpūčiau antrą kartą. Antrą kartą, kai įpūčiau, tai mane jau pasikvietė ir vadovė mano. Tada belė kaip gėda buvo. Aš galvojau, kad mane sąžinėta užgriaus. Iš vidaus, bet aš tokiam mokus mat save apgauti, įtikinti, kad, nu, kas čia tokia, čia tas pats kaip kefyro išgėros, čia kaip gero, žinot, tokie kvaili pasiteisinimai, kad jo, turiu problemą su alkoholiu ir aš dabar įpūsiu. Nu, tikrai taip nesakiau, galvoju, nu, kas čia tokia, visi čia geria ir tu čia maža, čia bėda, žinot. Ir viskas, man tas buvo, ir man dar sako, kad ratas jau čia, žinai, dar penktadienį kokį, taigi žinai, kad pirmadienį tau į darbą, žinai, nu, tai nususijim, ką tu negali, tai paim negerti ar kokio šampano kokio taurė, tik atsigerti, nu, pradėjo mane, žinot, mokinti patarimus, kaip man reikėtų gerti, tai aišku, aš dar ir melavau, kad ten, oi, tik šampaną išgėriau, man atrodo, ten draugai iš Anglijos atvažiavo, nu, nežinau, tu žinot, istorijų pas mane būdavo, kiekvieną savaitgalį man ta moteriškė, kur su manim dirbo, tai man tokia gėda yra prieš ją ir aš dar jau pasijau blaiva su ją dirbdavo, tai galvoju, kokiu jinai tik istorijų iš manęs negirdėjo, tų melagysčių, kaip viską pasakodavau nuo penktadienį iki sekmadienį, nes aš tokia kalbi, tik išimdavau tai, kad aš prisigėriau, nulūžau, ar ten dariau pasmėlą. O visą kitą pasakodavau. Ir mano būdo apsinuodėjau maistą ir vėmiu. Nes vemdavau, tai aš nuo ryto iki vakaro apsidinus ir kibirą, ir tualetą, ir iki tiek savęs galvoju nemylėję, tiek ankindavau, man toks, nu, nežinau, man protus dabar nesuvokiama, kaip aš vis tiek dar gerdavau ir toliau, ir tas, va, nu, tęsdavo susburtas ratas. Jinai klausydavo, linksėdavo. Bet kai dabar pagalvoju, kiek jinai žinojo, kad nesimpatiko pas savo draugę, irgi, kuri jai meluodavo ir išgerinėdavo ir galvoju, nu, čia aš tą patį darydavau ir dariau, kad save pateisinti savo gėrimą. Tai va tas alkotesteris, kai aš jau antrą kartą įpūčiau ir man tada pasakė, kad rasa, tu geriau neiki darbas pirmadienį, tai pasimk išeidinę, jeigu tu jau tik esu pripūsti. Ką jūs galvojat, nu, tai man beje kiekvienas pirmadienis būdavo jau tada išeiginę pasiemu, tai dar vienas kitas pirmadienis, o pasiū, jeigu duodat išeiginę pirmadienį, tai aš tiek apsidžiaugdavau, kad aš tada prisigerdavau dar kartą ir antradienį nebeišeidavau. Tai visa ta situacija gavosi tas žaidimas subrandęs su savim ir aš jutau, kad jau yra labai negerai. Jau yra labai negerai, nes aš jau nebeišeinu į darbą. Ir aš tada supratau, kad aš turiu problemų su alkoholiu, nes man darbas buvo viskas ir aš kad ir išeidavau visą laiką ir į darbą, ir į mokyklą, Anglijoje kiek dirbu, pakmėlinga visą laiką išeidavau, nes
suprantat, bet nebuvo alkotesterio, tai niekas netikrino, tai aš dar ir su tom prominėm gal kažkokiam, bet nu, ir nueidavau. Tai gavosi taip, kad tada jau supratau, kad jau reikia, turiu rimtų problemų, nes to pasiekoje, to gėrimo man pasidarė tikrai jau tokie psichologinės problemos, nes nebenorėdavau gyventi. Aš tada nu, galvodau, norim gal nusižudyti nuo tokio, tada iš tų kivirsų aš bandžiau prieš save pakelti ranką, nes ir nekartą iššokusi pro langą, aš kontryto kaip žiūriu ir kaip aš likau gyva ir dabar šiuo metu aš nežinau, kaip aš išlikau gyva ir taip sėkmingai ir iš antro aukšto, ir iš trečio aukšto, aišku, namo. Suprantat, jau va pasidarė va toks dalykas, nes aš jau tikrai buvau palūžus ir nebežinau, nes ką daryti. Jau su vyru ant skyrybų slenčio buvom, atsimenu, dar davėm, atnaujinom įžadų santokus, bandėm eiti bažnyčią ir gal kas kaip šitai pavyktų išsaugoti. Ir kunigas mano vyrui patarė, kad mes prisipažinom apie dėl alkoholį, dėl tokio gyvenimo ir taip pasakė apie anoniminius alkoholikus. Vyrui pasiūlė, sako, va čia eik, čia va, priešais bažnyčia yra parapijos namai ir man vyras atsimenu su tokiu įsidegimu, sako, va mažas turimai daryti kažką. Jisai tai senai norėdavo negerti, bet aš labiau norėdavau gerti, negu kad kokius narkotikus vartoti, ne, man geriau buvo gerimas. Ir jam taip kažkaip su to įsidegimu, kai man pasakė, ir buvo toks momentas dėl to, kada mes ir nuėjom. Nuėjom, atsimenu, didžiulę gėdą. Ir nu, gėda man tokia buvo, suprantu, kaip ir galvoju, va čia visi visai netaip įsivaizdavau, tas, aišku, pirmas žvilgsnis į visus, kaip atrodė, man buvo tokie daido gyva, jie visi šypsosi, o įsivaizdavau tikrai, galvoju, nu, alkoholikai, tai, žinot, visi susirenka, tik galvoju, kas koks, kaip žinot, prie bomžų tokiu, neįsivaizduoju, kad jau tokį blogai labai. O ten sėdi, pasitempi, su šypsenom žmonės ir taip šiltai priima. Tai aš taip pat vis tiek dar netikėjau, žinau, galvau, gal kokia čia seksa. Aha, kad čia neužverbuotų, kad čia klausytis. Kai, nu, kažkaip taip visą, žinau, žvakė dega, malda, jau kart išgazdino mane, susikabinimas rankom. Ir va tas momentas, kai reikia prisistatyti ir pasakyti, kad aš esu rasta alkoholikė ir skaityti žingsnius, aš nebepratariu, man atrodo, nei žodžio, nes garsiai pasakys, kad aš alkoholikė, nu man viskas, man tada pasipylė ašarė ir aš labai išgyvenau, galvoju kitos, nu, dasiritau, kad man va čia reikia kažkaip ir būti ir tiek nebesitvarkau, tas mano bejėgiškumas, ne, atsiskleidė, kad turiu problemų su alkoholiu. Tai šitas dar susirinkimas, pats pirmasis, kadangi vyras išvažiuoja turėjo komandiruoti, buvo jis vienintelis, sakom, o jis nelabai, sako, gal su viena reikia ar ne, aš sakau, bet tavęs gal nelabai nori, jis sako, gerai, palauk, mes grįšiu iš po komandiruotės kelių savaičių, tada nueisim. Bet galvos, kad kaip jis grįžo, mes susitikom ir mes atšvintėm. Tai dar mūsų tėvo šventimai buvo gal apie 8 mėnesius, kokiu iki jau visai dugno, kada atsimenu paskutinį tokį balių, kur didžiulė gėda aš patyriau, tada vos ir mašinos nepraradau ir vėl prieš save pakėliau ranką, didžiulė gėda prieš vaikus buvo. Vaikus, jiems privėdau, kad aš labai prašau, kad aš daugiau taip nebedarys, kad man ten nebegers, kad viskas bus gerai, tai pažadai vaikam ir vėl aš jų neištėsiu. Ir vėl mes nenuinam į parką sekmadienį rytą, ne? Arba kažkur nenuvažiuojam, jeigu aš nuvažiuojam, tai būnam arba labai labai pakmylingi ir pasiseka,
nervo kamuoliai, tokie, žinot, nusrūgę, nu, visas ir nuo to aš labiausiai pavargau, kad aš apgaudinėjau savo vaikus, apgaudinėjau save, kad va, jau dabar tai tikrai negersiu, va, jau kitą savaitgalį tai tikrai negersiu. Ir jau buvo arba, aš nežinau, kas buvo kitaip, bet tą paskutinį balių, aš gulėjau ligoninėje tada, psichiatrinėje, tai pati įsikvėčiau, kad išblaivėt, kad pabūt, bet aš save, žinokit, labai tuo metu nekankinau, nors žinau, kiek košės aš priviriu, bet aš jau žinojau, kad yra anoniminė alkoholikai, kur aš nueisiu ir aš buvau tokia tikra, kad man padės. Nes aš labai tuo tikėjau, nes atėjus ir gydytą, ką tu darysi, tu tokia jauna, man viskas ir sako, žinu, tu turi susijimti, nes tu čia bus lankytės ir lankytės. Ir aš jiems sakau, aš eisiu anoniminis alkoholikus, sakau, aš žinau, kad ten man padės. Tai nežinau, kas buvo kitaip, bet kas buvo kitaip, žinok. Tokio atsigavimo, tokio įsiepimo, aš susiemiau, pabuvau kelias dienas, man ten ir vitaminų, viskas psichologiškai, aš pasiausi. Ir tada prasidėjau kelias jo ir atėjom su vyru į anoniminės ir iš tikrųjų labai pradėjau, mane skūsdavo labai didžiulė laimė po kiekvieno susirinkimo, aš nežinau, gal savaime taip kažkaip tai net apsvaigdavo, net aš tokia euforija, taip gera, man kiekvienas žmogaus istorijas, aš atsimenu, daržia kažką tvarkus ir man tos istorijos, aha, ir man tai buvo, ir man, va šitaip man reikia daryti, ir jos pinasi, suprantat, mano galvoju ir galvoju, kiek reikia drąsos iš viso apie tai kalbėti, aš kaip viską slėpdavo, aš iš viso nesakydavau, kad aš geriu, net darbė niekas nežinojo, net aš pati savo nebuvau pripažinus, kad aš, va, kiek aš geriu, visas išsisakymas, kaip aš išsikalbėdavau pati dar susirinkime apie savo didžiausius tos paklydimus, visus, kur taip negerai su vaikais, na, kaip skaudu yra pačiai mamai, pasakyti, kad tu esi bloga mama, tu buvai bloga mama ir žiauriai skaudu ir man prieš vaikus gėdau, dar sėkiniems žmonėm va, tą visą pasakyti, bet va, tas pripažinimas ir savęs nebūdinimas mane labai išlaisvino. Labai išlaisvino ir motyvavo. Ir mėnesį laiko blaivybė, žinokit, man sutikė, aš buvau tokia laiminga. Ir galvoju, mėnesį laiko, aš negeriu mėnesį laiko. Tai man atrodė, nu, vau, kažkas neįtikima, nes aš nesu kodų kažkokiu, niekas manęs nevertė, man nesakė, tu, nu, gali gerti, gali negerti, gali rinktis. Ir galvoju, niekas, kodėl aš nenoriu gerti, bet man tokia mintis, net pagalvot apie alkoholį, atrodo, nu, net neįdavo kažkaip ir man tikrai labai tas mėnesis darė didžiulį įspūdį, aišku, kad paskui buvo ir sunkių tokių momentų, kurie tikrai, nu, mokinausi kaip gyventi, aš nemokėjau nei savaitgalį, kaip čia reikia ilsėtis, ką reikia veikti, kaip švęsti gimtadienį be alkoholio, nauji metai, visas buvo pirma vasara be alkoholio, pirma ir ruduo, žiema, ir mes su vyru tikrai toks buvo išbandymas, žinot, susitinkam virtuviai, vienas į kitą susižvalgom, žinot, seniau būdavo kaip gėrimo. Gal davai buteliuką, žinai, nu tik pusę, žinai, ten ar kokį ten tik alaus, arba ten tik biškutį vyno, ar paskiau pasipilo. Užtekdavo tik žvilgsnio, o čia bijodom, bet susitinkė ir, žinai, žiūri vienas, nežiūri vienas kitas, ten jos nežiūrėti, nuslėpti viskas, bet buvo tikrai išbandymo nemažai, todėl kad noras tai buvo ir nemokėjom kaip leisės, nes tai pirmi pasivaikščiojimai einu ir galvoju, ką aš čia veikiu, kur mes čia einam, nes visoks nesavom kailį, žinot. Ir po truputį pradėjau suprasti tą tikrą poilsį, koks yra, ne, kad nieko gali neveikti, gali net nesitvarkyti, nes tavęs niekas neverčia ir gali mėgautis. Tai man tas visas stebėjimas ant gamtos, nes galiu stebėti, kaip pradeda medžių šakos tie pumpurėliai, ne, tik prasikala ir aš kiekvieną dieną stebiu ir ne, kaip jau atina tas pavasaris, atkyla oras ir įsiskleidžia ir lapus. Nieko nepraleidžiu, nes per tuos gėrimus būdavo, kad nu, tikrai yra sniego, jie tai nėra sniego. Tam tokių, ta prasme, kad jis ištirpo per tas tris dienas, kol aš ten baliavoju. Ar orai pasikeitė, nu tai tas visas stebėjimas, įsipalaidavimas, nu, mane tikrai veža, aš esu blaiva, dabar 4
4 metai ir 7 mėnesiai, kelios dienos, tai gyvenu tikrai dideliai euforijoje, vis dar, nors sako, tau kit pamatysi, pirmi metai, tai bus paskiau jau priprasti. Nes labai daug ką nuveikiau, aš visą laiką svajojau apie gyvenimą tokį, kur oi kaip norėčiau sportuoti, oi kaip norėčiau knygas, bet gerimas man visą laiką trukdydavo, žinau, nu, nėra kada dirbi ir geri, tai ir to laiko nebūna. O dabar, šiuo metu ir studijuoju, ir savanoriauju, ir knygas paskaitau, ir na, tikrai veiklos turiu daug ir esu labai, labai dėkinga visai AA, kad nu, man tai čia stebuklas. Iš tikrųjų, kad galima išlikti laivėm, pasidalinu savo istorijas, tai man atradimas, nes aš pradžiai susirinkimuose, nu, pasakys, kažką čia pasakys, kaip čia dabar negertinu. Galvoju, pirmas susirinkimas, aha, paskaitė, pasisakė, nu, galvoju, kur kas toliau. Antrą gal susirinkimą pasakys, ką čia reikia daryti, kad negerti. Ir niekas, nu, suprantat, receptą tai neduoda, tu ten kažkaip kažką daryt, kol bejo, nu, va, tau mėnesį bėgė, kad veikia, kad aš nenoriu gerti. Ir ką kitaip dariau, matau, kad laikas spaudė, ką kitaip dariau, aš tai kitaip, negu kad teigėjau, kai gerdau, tai aš stengiausi kuo greičiau pamiršti savo paskutinį balių, nustum giliai į kažkur tai prisiminimus ir gyvent toliau. O ką aš dabar dariau kitaip, tai aš va tos 4 metus 7 mėnesius niekada nepamiršau savo paskutinio balių, ant kiek man buvo skaudu, žemo ir kaip aš jaučiausi ir kaip aš atrodžiau tuo metu. Ir aš tuos balius, aš suprantu, atsimenu. Ir žinau, dėl ko man reikia negerti ir stengiuosi dabar tą daryti ir net nenoriu atgal grįžti. Tikrai nenoriu atgal grįžti ir tikiuos man pavyks. Ir visam gyvenimui. Ne metam, ne dviem. Tikrai tikiu, kad įmanoma iš kitų patirčių ir aš to labai labai noriu. Nežinau, ką turiu dabar ir ką turėjau. Tai jūsų pagalba, esu blaiva ir ačiū labai, kad jūs mane išklausėte.